Top sport, lažybos, top sport, lažybos, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sporto diskusijų gerbėjai, tęsiame pokalbius apie Eurolygą. Šį kartą paliesime ne Žalgirį, ne lietuvišką komandą, tačiau turinčią daug lietuviškų atspalvių, jau tiesa šiek tiek mažiau negu turėjo prieš gerą mėnesį. Tai Maskvos Chimki ir Rimo Kurtinaičio situacija. Tragiški rezultatai, pripažinkime. 2 pergalės, 11 pralaimėjimų Eurolygoje, 3 pergalės, 5 pralaimėjimai VTB lygoje. Komanda su tokiu biudžetu, faktas, kad išsikėlė lūkesčius didesnius. Galima pateisinti tą sezono pradžią. Virusas, traumos, komanda žaidė 6, 7 rungtynes. Tačiau grįžo jau visi žaidėjai, pergalės negrįžta. Kas blogai, trenerį paklausiu, taip tiesiai, kas blogai tai komandai, kad jinai praleidžia beveik 10 taškų daugiau negu įmeta ir apskritai jų rungtynių tiesiog nesinori žiūrėti. Tai žiūrėti ten gal ir smagu būna, nes tai yra gana atviras krepšinis ir žiūrovui, aš galvoju, patinka žiūrėti. Tai yra švedo arba fanai, arba ne fanai to krepšinio, kai jis yra aikštėje. Nes nu, faktas pasirima, atakos laiką būdavo tokios trumpos. Jisai, žinant jau, kiek esu dirbęs su jo, tai jisai kelios užtvaros ir eina prie reikalo. Ir ten, aišku, daug atidavė švedui ir tas, sakyčiau, tas efektyvumas polime nėra prastas. Jisai turi ir kas pataiko iš perimetro. Ir turi tikrai atletiškus penktus numerius, kurie gali leistis ir užsibaiginėti turi. Ir Monro, kuris gali ir pacentruoti. Ta prasme, polime, iš polimo jie tikrai turi daug tų opcijų ir jie ten nemažai naudoja. Bet to neužtenka, nes reikia kitoje pusėje apsiginti. Ir jeigu atvirai, tai labai tikrai, kas liečia gynybą, tai labai bado akis. Tokie, pavyzdžiui, jeigu žiūrim pasinės rungtynės, tie Maiko Džeimso, ne prieš 51 naudingumas, bet tai mes matom, kokius sunkius metimus jisai turi mesti prieš kitas komandas ir kaip jis lengvai metė prieš Chimkus, aš man tai net keista, aš neatsimenu jo metančio, vadinamos už tos stoikės, jisai kokius tris tritaškus išmetė, kur jisai tą pasitaisė kaip baudos metimą, tai vat čia va eina kalba, kad turbūt nėra sudėlioti akcentai prieš lyderius. Sistemoje irgi ten, lyg ir to matom įvairiai, jis ten kaitaliojas pikerolo sistemos, bet nei viena neveikia iki galo ir matom, kad kažkur gal trūksta kažkokių tais detalių, tai ar išdirbimų su pagalbom. Labai aišku krenta švedas, kuris tikrai nepersistengia gynyboje ir jeigu kažkur atsiduria rotacijoje, tai jo tokia arba jis pasitraukia, arba toks išvengia kontakto, lengva bauda kažkokia padaro, bet nėra to 100% sutarimo gynyboje. Ir manau, va šitie visi pobiškinio ansai jiem ir kiša koja. Ir tikrai, jeigu pažiūrėtume, tai visos komandos, kurios žaidžia prieš juos abiejų 100 taškų metą, tai nu, tau reikėjo tada permest 100, jeigu to nepadarai, tai tu ir pralaimi. Perskaičiau taip kelis Kurtinaičio pasisakymus po rungtynių spaudos konferencijos, tai jis visada praktiškai akcentuoja, ten gali tą patį pasisakymą palikti visom rungtynėm, buvo nepatenkintas komandos gynyba ir sprendimų priėmimu. Man tas sprendimų priėmimu, čia tokia tiesioginė žinutė Aleksejui Švedui, ar ne, ir kaip manai, ir ar Švedas yra didžioji problema komandos, o ne Rimas Kurtinaičio? Aš manau, kad daug yra Chimki problemų ir pirmosios problemos turbūt prasideda ne vien tik ant parkėto. Šiaip žiūrint į visą laiką į sportą, ar ne, tai tu supranti, kad sportas yra kas, na, yra komanda, kuris siekia geriausių rezultatų ir taip toliau. O Chimki, na, yra ne vien tik sportas, yra daug dar politikos ir visokių kitokių ten niuansų. Kodėl yra švedas, tarkim, komandoje, ar ne, tai daugiau turbūt iš to paties faktoriaus, kad, na, svarbu neatiduoti CSKA ir turėti vos ne didžiausią Rusijos dabartinę žvaigždę, konkrečiai Rusą. Ar ne, tuo pačiu ten tada prisivilioja dar kažkokių rėmėjų, kurių turbūt irgi nebūtų, jeigu nebūtų švedo, tada vėl ateina Kurtinaitis su ten irgi gandų įvairių yra, kad irgi yra kažkoks žmogus rėmėjas, kur irgi atveda apie 10 milijonų eurų kartu su Kurtinaičiu į klubą. Na tai ir vėl, vat, visi šitie dalykai, kai jie susideda, tai natūralu iš karto kyla klausimas, kiek tai yra tiesiog projektas kažkam tai, kad smagu va, turėti savo komandą, toks menedžerio žaidimas, kiek tai yra komanda siekianti aukščiausių tikslų. Ir aš nemanau, kad komanda, kurioje yra toks Aleksejus Švedas, koksai yra dabar, kuris gynyboje visada beveik komanda žaidžia 4-5, atakoje ten tie statistika yra, ta statistika labai gražiai, ten 17, kiek ten tų taškų, ten po 9 rezultatyvius perdamus, naudingumo daugybė, bet na, jeigu jūs žiūrėsite tik į šituos rodiklius, tai
atrodys, oi, koks puikus žaidėjas, bet kai tu pasižiūri rungtynės, kai tu įsijungi tą akies testą ir tu pamatai, kad na, žmogus kainuoja savo komandai daug daugiau taškų, negu jisai jų įmeta. Ir kai tu dar kartais pasižiūri, kad ten po kai kurių rungtynių matai kitų žaidėjų šypsenas, ten eilinis pralaimėjimas didelių taškų skirtumų, jie ten eina po rungtynių, hi-hi-ha-ha ir panašiai, tai tu vėl tada galvoji, kad į Rusiją žaidėjai tokie kaip Jerebko, ten Timo, dar kažkas atvažiuoja ten turbūt daugiau uždirbti pinigų, negu siekti kažkokių rezultatų, ar ten Timo draugių, žmonų naujų ieškoti, dar kažko. Na, bet visa tai, man atrodo, ir susideda, kai tu pradedi galvoti, kad tai, kai tu kalbi daugiau ne apie komandos sportinius rezultatus, o apie kažkokį užklasinį gyvenimą, tai viskas paskui atsispindi ir aikštelėje, tų stebuklų sporte nėra. Bet tai tada apskritai yra atsakymas į klausimą, ar kitas treneris, nežinau, griežtas treneris arba kažkokių apskritai dar kitokių metodikų specialistas, ar jisai šitą būrį tų žaidėjų, žvaigždžių suvienytų į komandą siekiančią bendrų tikslų, nes na, ne jaunuoliai tie visi jau žvaigždės, visi pažaidė ir tarkim kitur kažkur, jiem turbūt Chimki, ypač visiems legionieriams skaitant ir Švedą, nėra kažkoks kaip karjeros čia jau viršūnė, dėl ko plėšytis. Tai ar labiau čia gal apskritai problemas komplektacijoj surinkime tų tokių žvaigždžių būryje? Šiaip gal komplektacija, tai aš man kas gana įdomi komanda ir jeigu taip individualiai, žiūrėt, tikrai yra žaidėjų, kurie gali gintis. Galbūt sakyčiau, gal nereikia tų visų žvaigždžių vienu metu laikyti aikštelėje, nes ten yra tokių juodadarbių, ten, sakykime, yra tas pats Zaicevas, sakyčiau, jisai tikrai žaidėjas, kuris nereikalauja per daug nei taškų, ne, jisai gali kažkokį galbūt lyderį, va tokį galbūt Jameso gynybą, galbūt galima buvo ir patikėti jam, galbūt su kažkokia role, o polime, tai aš galvoju, kad ten jau tie keturi tikrai galėtų išspręsti, tai komplektacija, man atrodo, gana įdomi ir paskui labai keista, kažkas yra negerai. Tikriausiai mes visko iki galo nežinom, turbūt gal kažkas viduje tikrai yra negerai, kad šita komanda nežaidžia, nes tikrai aš nemanau, kad yra negerai sukomplektuota, nes tikrai taip, jeigu taip žiūrint, tai visose pozicijose yra žaidėjai. Žaidėjai yra skirtingi, jeigu penktą poziciją žiūrėtum, turi Monro, kuris gali žaisti paustą, turi Bukerį su Mikiu, gali žaisti kartu per abi pozicijas, tu gali su vienu centruo, su kitu išplėsta, būdu gali pataikyti iš toli. Jerebko daugiau toks atsitraukęs su geru metimu. Timą su geru metimu, tai švedui vėl tos pick and roll žaisti, kai yra metikai aplinkui, tai irgi yra. Matom, kiek jis asistų padaro. Ir jeigu taip žiūrint švedą, tai tikrai vienas talentingiausių žaidėjų su kamuliu pick and roll, sprendimų priėmime, pats gali įmesti. Galbūt tas pataikymas šį sezoną nėra labai jo geras, gal kažkokia forma, bet vėlgi tai yra pavojingas, jo tikrai su juo sutraukia dėmesį. Kaip jisai atsirenka ir išskirsto perdavimus, tai irgi yra nuo aukščiausia klasė, aukštas žaidėjas, įėjęs su kamuoliu, tai kodėl jie vat nežaidžia, bet aš sakau, turbūt greičiausiai vėl reikia žiūrėti kitą pusę dėl gynybos, ten niuansai, individualios pastangos, va čia aš galvoju, yra ir problema. Bet turbūt gynyba dar visą laikį jie nespindėdavo ten ir dabar tas reitingas 17, bet man kas keista, kad puolimo reitingas dabar yra tik 16 Eurolygui, tai anksčiau Chimki būdavo ten gynybai nespindi, bet jeigu juoms jau ta gera diena, jie atranda varžovų skylės, tai jie gali ir nesigindami nueiti ir arba bent jau būti labai arti rungtynėse ir laimėti prieš geras komandas, o dabar na, tai statistika tikrai tragiška, kaip ir minėjai, tiek ir švedas prastai meta, tiek ir visa komanda ir dar, kas sakyčiau, labiausiai kas dabar Chimki kiša koja ir kalbant apie patį Kurtinaitį, tai turbūt rezultatai VTB lygoje, kur anksčiau, jeigu tu Eurolygoje nežaisdavai gerai, bet tu pavyzdžiui pernai VTB jie vis laik buvo viršūnėje ar ne, tai tu na, tenais tuos savo, kaip sakykime, oligarkų lūkesčius pateisini ar ne, jie ten mato, kad va, tu CSKA lenki ten turnyrinį lentelį ir visi kaip ir patenkinti, o dabar ir ten yra labai prasti rezultatai. Septinti, VTB tik Jenisėjų lenkė, tai na, tikrai nėra tas, ko tikisi turbūt savininkai su tokiu suformavimu komandos. Ir įdomus toks įvyko dalykas, kai visi kalbėjo, ar čia bus atleistas Rimas Kurtinaitis. Kol kas jo neatleido, tačiau atleido tris lietuvius iš jo štabui. Teko apskritai susidurti su tokiais dalykais, ar girdėti, ar ne pačiam turbūt, bet kad čia panašu kaip bausmė treneriui. Prisivežė lietuvių, tai va juos išsiunčiam, o tu dar lieki kažkas tojo, kaip suprasti va šį epizodą? Va čia sunku suprasti, iš tikrųjų mes čia irgi pradėjom diskutuoti tokio, nuo antro atvejo tokio turbūt, kad va trys asistentai dar... Galbūt vien... ruošiama dirba naujam vyr treneriui? Tai va aš galvoju, čia tik nebus truputėlį jau žiūrima į priekį ir kad nebūtų gal
Gal dabar yra lengviau atsikratyti trim asistentais lietuviais, gal jie kažkiek tais ne, gal nežinau, tokio kipišo nekels, gal kol dar yra kiti lietuviai, nenorės galbūt ten Rimui kažkokios, galbūt čia iš tos pusės gal buvo pažiūrėta, o gal greičiausiai Rimas turbūt jau ant tos kažkos kėdės sėdi ir turbūt kiekvienos rungtynės jam gali būti kaip ir nu, paskutinės, nes jau dar pažiūrėjome, kas atokias atvyko šalia, kad atvyko Aleksandras Trifunovičius, kuris atvyko kaip į asistento poziciją. Toks irgi keistas gana epizodas. Bet keilio metų dirbantis vyriausių trenerių ir gana aukštam lygyje. Aišku, ta jo liga, tas insultas, kažkiek tai galbūt jį truputėlį nuo tų darbų numušė į šoną. Tai, bet kaip jis pats sako, jis liktais nu, viskas tvarkoja dabar ir yra nu, pasiruošęs dirbti. Tai galima, kad greičiausiai bus, jeigu ten dar bus blogai, toks vaizdas, kad jisai bus pastumtas į vyriausių. Čia turbūt tokia žinutė savotiška gavosi, kad jau vos ne užsakinėt gal biletus Rimui reikia po truputį namo. Bet tavo dienos suskaičiuotos, kraukis lagaminus pats. Taip, ir dar žinant, kad ten tas rusas asistentas, dabar neatsimenu pavardės, tai ten apie irgi visokios kalbos ten sklinda, kad toks labiau žvalgas, sakykim, šnipas toks labiau, kur iš tos serijos, kur draugus laikyk arčiau, bet priešus dar arčiau. Tai jisai toks neaiškus ten gal irgi tuo, sakykime, dabar su Trifunovičium ten bendradarbiaus kažkaip tai bandys ten, sakykime, tokį perėjimo vos nelaikotarpį padaryti, bet, na, aišku, visų pirma, reikia suprasti, kad Kurtinaičio, kiek aš suprantu, kontraktas yra toks kaip ir uždaras, jisai turi, na, tai bent jau... Na, bet jis ten ir anksčiau spręsdavo tos tai yra anksčiau, bet, na, man šiaip keista, kai tu pagalvoji, kad prieš porą metų Kurtinaitis ar ne yra iš Chimki per teismus įsireikalavęs pusę milijono euro, paskui vėl tu darvini tą patį trenerį, na, tai toks šeimos romanas, kur muša, bet myli, ar ne, vadinasi, iš tos maždaug serijos. Ir šiaip Trifunovičių, tai ryto gerbėjai turėtų prisiminti iš gerosios pusės, tuometinį Lietuvos rytais treniravo finalas, jeigu neklystų, Uleb taurė tuo metu, tada kitais metais top 16 Eurolygoje ir jį poste pakeitė būtent Rimas Kurtinaitis, tai čia tokia gal gyvenimo karma gausis apsimainys, tuo gražins skolą. Dabar truputį paprašysiu jūsų gal pafantazuoti, nežinau, o ką po to Rimui Kurtinaičiui? Treneris realiai dirbęs tik Lietuvoje, Rusijoje, ar jis bus paklausi prekė, nežinau, tarp elitinių klubų, Eurolygos lygio, bent Europos taurės, ar labiau jau apie trenerio pabaigą turbūt karjeros nesinori kalbėti? Čia turbūt reiktų jau žiūrėti į jo paties situaciją. Aš klausimas, ar tokiam amžiui, kiek tu gali irgi jau dirbti. Aš taip, kiek žinau, aš taip, jeigu jį ten taip, atitiktų taip pat. Rimui Kurnaičiui berods 60 metų yra lygiai, jisai bent jau pasižiūrėjau 60 gimimo. Tai nu, aš manau, jau nėra mažai. Tai tikrai dirbti tokiam tiek daug rungtynių žai, su tokio įtampa, kokia yra ten Maskvoje, tai nėra lengva. Greičiausiai, aš galvoju, jisai truputėlį gal kažkiek norės pailsėti, jeigu taip atsitiktų. Bet tikiuosi, gal ne. Na, aš galvoju vis tiek, tai yra jisai, ta jo situacija taip, tai keistai atrodo ir liktais eina link to atleidimo, bet aš vis tiek, yra, rezultatai gali tave išgelbėti. Ir jeigu jie pradės laimėti, paprasčiausiai valdžia neturės pretiksto jį atleisti. Ir galbūt jisai pabaigs šį sezoną, čia gal mes truputėlį gal dar per anksti. Nes gal kažkokie sukretimai įvyks komandą, nes matėm, kad ir nori žaidėjų kažkiek tais jau rašo, kad nori kažkiek tais paleisti. Matom, kad kažkokie įmai yra daromi, o taip pat mes gal taip truputėlį jau per anksti mes jau jį taip nurašinėjom. Tai aš tai irgi manau, kad šansą. Gal dabar dar porą pabandys tų žaidėjų pakeisti, kažkokią tai na, įnešti, jeigu ten yra tam ar ne pinigų tai taupykliai kažkiek tai yra lėšo, jeigu jie gali įnešti kažkokių dabar naujų žaidėjų, paieškoti, kažką pakeisti, tai galbūt dar verta palaukti, nes na, iš esmės tai jau turbūt, kad ar taip, ar su Rimu Kurtinaičiu, ar su kitu treneriu, na, tas aštuntukas jau tikrai jau nuplaukė pagal tokius pasirodymus, jau čia jau viską vos net turi dabar pradėti laiminėti, kad dar ten pakovotum. Kažkiek, aišku, turbūt gelbėja dar Rimą, aš manau, kad irgi ta COVID situacija visa, nes na, dalį tų pralaimėjimų tam tikrai galima nurašyti ir mes atsimėm ten kokius 3-4 pralaimėjimus, bet iš kitos pusės, na, Zenitas ar ne grįžo po panašios situacijos ir dabar pat žaidimas turbūt suponuoja, kad Zenitas, na, galbūt tu gali ir nelaimėti, bet klausimas, kaip tu žaidi, o Chimki tas žaidimas yra, na, toks tikrai, sakykim, akiai dabar nelabai malonus. Matau dar dabar, jeigu ten žinai, kažką paleis, nebūtinai reikia pasiimti, tų žmonių kaip ir turi. Gali būti, kad va ta tokia žinutė žaidėjom pasiūsta, kad, nu, jūs irgi čia palaukite, nesat neliečiami, gali kažkiek tais tą sukretimą padaryti ir jie gal žaidėjai kažkiek iš savęs pridės truputėlį daugiau. To pačiu ir pinigų sutaupant.
turbūt. Tie atleidimai šiais laikais tų pinigų daug labai nesutaupo, nes tie kontraktai pasirašomi tokie, kad ten kompensacijos yra. Tai aš tai nemanau, kad atleidimas sutaupytų labai pinigų. Bet va, ta psichologinė kažkokia tai būsena tai gali tikrai pakelti, gal kažkokį įves tokį šitbaimį, tai visi gal truputėlį kažkiek tai susijims, nes nu, va, jeigu tokį pavyzdį mes galiu iš savo pusės, kai mes išsiskyrėm su Satonu ryte, mes nieko faktiškai nepasėmėm į jo vietą, bet komanda kaip atrodo pasikeitė kaip diena ir naktis. Ir mes ten turėjom labai gerą seriją, kur buvo ir Karaliaus Mindaugo taurė laimėta, ir buvo išeita į top 8 Euro kape. Matote, reiškia, tie psichologiniai dalykai veikia ir man tos kitus žaidėjus kažkiek, tai va, gal šitas dalykas irgi paveiktų, tai va, sunku pasakyti. Ir šiaip dar kalbant apie Timą, tarkim, ar ne, tai jisai irgi nori turėti kamuolį, o kamuolį nori turėti ir Švedas, nori turėti ir Makolumas, tai turbūt, kad na, negali tiesiog tų trijų kamuolių. Bet tai čia tada trenerio vaidmo ir yra kažkaip padalinti na, kamuolį. Turbūt. Aš tai manau, Rimas Kurtinaitis su visa savo patirtimi, su visa savo iškalba, žinių bagažu galų gale autoritetu, kurį tikrai jis turi. Bent jau ir kai buvęs krepšinis ir tikrai kaip trenerio karjera jo irgi nebloga, mano tokia mintis, jis galėtų treniruoti vieną iš Lietuvos jaunimo rinktynių, perduoti savo patirtį žaidėjom, jie tikrai jo klausytų, bet turbūt gal tai nėra ant tie gerai apmokamas darbas, prie kokio Rimas pratęs. Tai, kaip mano, ar tiktų tokiam vaidmeniui? Tai tik tai turbūt tiktų klausimas, kiek jisai turi noro, aš manau, kad dar galbūt ir nacionaliniai rinktyniai kažkada Rimas visą laiką rodė tą norą padirbėti, tai čia visokių klausimų yra, mes matėm, kad to jau Moskaliūno kėdėjau drebėjo čia po pralaimėjimų, po to jis pavyko šiek tiek užgesinti, bet niekada negali žinoti ir na, kažkaip aš dar tų durų neuždaryčiau, nesakyčiau, kad jau Rimui reikia eiti į tą sakykime, tokį žemesnį kažkokį vaidmenį, nors aišku vėl čia klausimas, ar būtinai čia jisai yra žemesnis, toks kaip mentoriaus vaidmo, jeigu tu nori, ar ne, karjeros pabaigą mažiau streso turėti, ar ne, rečiau dirbti, bet būti prie krepšinio, tai perduosi savo žinias, tai čia nieko blogo nematau, to labiau, kad manau, kad pinigų jau pakankamai tikrai užsidirbta ir dar va, Chimki kontraktas šitas tikrai irgi garantuos tą orę senatvę. Orę. Tai linkime sėkmės Rimui Kurtinaičiui, bet kokiu atveju turbūt nesam dideli fanai klubo, kurį jis treniruoja, tačiau tikrai norime, kad Rimui Kurtinaičiui viskas baigtųsi gerai, kad jis nebūtų atleistas vidury sezono, kad netaptų pirmuoju treneriu atleistų šio sezono Eurolygoje. Tai tiek, likite sveiki, sėdėkite namuose, prenumeruokite mūsų YouTube kanalą. Viso.